iki krepšinio gerbėjai tęsiasi neįtikėtinai įdomi BCF LKL čempionato pusfinalio serija tarp Panevėžio 7bet Lietkabelio ir Kauno Žalgirio. Jūs dabar bandys laužti prieš Rolandą Šmitą. Ir daro, ir vėl Tayloras pražiopso, Tayloras bėga. Gevičiai į dešinę, Brasdeikis, gera pagalba. Neblogai juda kamuolys, bet Butkevičius Taylorui pavėlavo numesti kamuolį, bet vis dėlto randa išeitį. Lygio teisėjas, teisėjavęs didžiajame Eurolygos finale. Ir... ne vienam. Taip. Korelikas. Vėl pabėga nuo Ulanovo. Ulius Antuso. Oi, prarado kamuolio kontrolę. 7bet Lietkabelio centras. Greitoje kontratakoje Butkevičius. Ir 2 plus 1. Brasdeikis truputį sugriauna derinį, bet čia kantriai sužaidė Šmitas. Ir Popovičius apgina savo į krepšį, atrodo net lietė varžovą. Puikus perdavimas, juda apie kamuolį Rustavičius. Šakyčius daug lėtesnis, labai lietai bėga. Visiškai laisvas dėjimas iš viršaus. Wow, Kevariusas Geizas lygina rezultatą. Kevino vėl su kamuoliu, vėl atakuoja Šakyčius. Vėl ir dar dešinę ranką neturičiai. Ten gražiai atsikeičia Žalgiris apačio gynėjais. Suklupo Lekavičius ir čia jau Golomana geras. Savanaudiškai galėjo atakuoti per Murauską. Turi dar vieną šansą Kevino ir šį kartą jį naudoja. Kantrybė atsiperka vis dėlto pirmosios rungtynių dalies pabaigos. Dimša prieš Rukštavį. Užtvaros Dimša ir pelno 2 taškus iš pokrepšio susikūręs. Biručias Stepautas. Vėl atakuoja į vidurį Liukkevičius, vėl puikus perdavimas ir pelno 2 taškus Popovičius. Tiesa, nepagauna kamulio. Testas bandys apžaisti Heisą, kuris jį praleidžia į vidurį. Aukšta trajektorija. Ir iš gerų padėčių pasidaro nelengva pataikyti. Vėl Lukas gerai eina aplink baudos aikštelę, atsilaisvina metimą Ulanovui. Trenkia savo. Ir vienas prieš vieną, nebeapsigina panevėžiečiai, Kevinau toliau drąsų. Kokie geri krepšinio pagrindai ir nuovoka. Morelikas taigi išmeta kamuolį, kiek per toli nuo jo stovėjo. Ivanovas vėl 2 prieš 2. Perdavimo Šmitui. Ir 2 taškai su pražanga. Kokios lėtos Šakyčiaus kojas, jis buvo likęs su Butkevičiu. Puikus perdavimas Biručiui ir dėjimas iš viršaus, visas šitas derinys. Progė mesti, reikia organizuoti kiek trumpesnės atakas. Puikus derinys. Šakyčiaus užtvara žaidės. Ivanovas vėl vienas prieš vieną su Moriu, su platų žingsnį ir 2 taškai. Ne, nu čia jau. Ispaniško pikenrolo nori žaisti 7bet Lietkabelis, tas neblogai gaunas. Taip, gera. Yra pranašumas ir Moriuose 2 taškai. Gera ir Rukštavinas įvargsta Želko Šakyčius aikštėje. Sunku metimą turėtų mest Kevino uždegti. Oi, Šakyčius, kaip prastovinti. Kamuolys abalus, aikštelės ta čekampė, deriniai tie patys, viskas priklauso nuo nusiteikimo. Čia 29 taškų persvara. Šiandien Žalgiris visą galvą buvo pranašesnis už varžovus.